Yra pati didžiausia problema, kad užtaisai pasauliniam karui, gal aš per daug čia bauginančiai pasakysiu, bet aš taip manau. Užtaisai trečiam pasauliniam karui prasidėti, jie bus padėti politinių formuočių ir valstybių viduje. Tai lygiai taip pat, kad iš pilietinio pasipriešinimo ir karo jungtinėse valstijose gali atsirasti labai didelis pavojus kilti trečiajam pasauliniui karui, nes jeigu jie įlys į savo problemų sprendimo kokoną ir prasidės tai, kas neduok dėvė prasidės, tai jiems ko gero bus nei iki Ukrainos, nei iki Izraelio. Bus katastrofa pasaulyje tiesiog. Bet taip, kitoj politiniai struktūrai tas užteisės jau yra, aš kalbu apie Europos Sąjungą ir pabėgėlius, kurie yra atvykėliai, pavadinkim taip. Tai 25... Laidą remia